Aš kaip artimas Lukašenkai žmogus visom prasmėm, turiu perduoti jums jo pranešimą. Jis sakė, pradėjo tą ženšinį, što ja jo nenavėžu, na vsio že uvažaju. Jis sakė, litovci nedurakė. O gerai, Kinija. Kiek mes čia buvom drąsi šalis ir kiek mes dabar iš to benefitinam ir koks mūsų reikalas, reikalai kokie su Taivanu ir visas tas jautrus klausimas, prašom išdėstyti. Nu, tai kartais, kai klausia mūsų ypatingai Jungtinių Amerikos valstijų, UK, vakarų kitoje žiniasklaidoje, dažnai būna klausimas toksai maždaug, kad lietuviai išėjo muštis su Kinija. Taip. Šiaip mintis buvo niekada ne ta, kad lietuviai išėjo muštis su Kinija. Tiesiog mums visą laiką atrodė labai keista.